planavau daryti mokymus ir tam tikrus mokymus aš visada nusifilmuoju, kad iš jų pasidarytų video mokymai ir tiesiog tuo pat metu, kai dėliojausi grafiką, iššoko Dariaus žinutė Facebook'e, kad dabar filmuoju ir jeigu įdomu, pasišnekėkit su manim, tai man iš tikrųjų net nekilo kažkokių abejonių ar panašiai, kad gal reiktų pasižiūrėti. Tai kreipiausi į Darių, sakau, žiūrėk, pas mane toks renginys ir man reikia filmavimo, ar kiek tai kainuos, ar tinka. Iš tikrųjų, finansinės sąlygos ir tie dalykai man buvo labai priimtini ir rinkos, nes tenka tikrai dažnai naudotis panašiom paslaugom, tai iš tikrųjų kainos labai adekvačios, sakykim taip. Darius atėjo ir nufilmavo ir padarė tą video medžiagą mano kursui. Darius atsinešė įrangos pakankamai daug ir ne tik tai su viena kamera ir pati medžiaga, kuri buvo padaryta video medžiaga pakankamai, sakykim taip, mano lūkestis ir mano reikalavimai tikrai buvo netgi ne vieno ir gal net ne dviem laipteliais žemiau negu aš gavau tą produktą. Tenka dažnai filmuotis, tai pats procesas buvo labai sklandus, viskas labai gerai ir pateiktas pasiūlymas, pats nufilmavimas, suredaguota pateikta medžiaga vyko labai sklandžiai, greitai, sakykim taip, su labai mažu mano dalyvavimu, ta prasme, kad tai nebuvo, o kaip čia, ta prasme, Darius priėmė įvairius sprendimus, gerus sprendimus ir aš gavau produktą, kurį aš gavau tikrai daug geresnį, negu aš tikėjausi, taip kad vienareikšmiškai aš rekomenduoju naudotis Dariaus video ambasadoriaus paslaugom, nes produktą jūs gauna tikrai labai gerą. Sakau, man, žinai, kaip ten tas procesas, kaip ten viskas, nėra ką pasakot, nes niekas neužkliuvo. Žinai, viskas. Tai ir čia, žinai, kai nėra ką papasakot, reiškia viskas gerai, nes tu dažniausiai turi papasakot, kas nors negerai. Ir ta rekomendacija yra. Todėl, kad nelabai turiu ką papasakot, reiškia viskas vyko labai sklandžiai ir gerai.